Į Lietuvą sugrįžo šalies olimpinė delegacija. Ja Vankuverio žaidynėse sudarė 6 atletai. Slidininkai Irina Terentjeva, Mantas Trolė, Aleksejus Novoselskis, Modestas Vaičiulis, kalnų slidininkas Vitalijus Rumencevas ir biatlonininkė Diana Rasimovičiūtė. Pastaroji iš Kanados išvyko kiek anksčiau. Vieno iš pajėgiausių rinktinės sportininko slidininko Mantos Trolės mama ir trenerė Kazimiera Strolienė sako, kad tiek savo auklėtinių, tiek kitų Lietuvos atletų pasirodymų nėra nusivylusi. Kaip trenerio liktai būtų buvę galima ir geriau, bet manau, kad pakankamai gerai, jie savo galimybių ribose ir sustartavo. Mes taip ir planavom komandiniam sprinte į 20-uką, nes ten silpnų komandų nėra ir konkuravom su tom, kuriom pajėgius. Ir pagal savo reitingą, kurį jie turi, jie aplenkė pajėgesnius. Taip kad yra motivacija dirbti ateičiai. Sunku pasakyti, kad ar labai gerai, ar mes startavom taip, kaip jie buvo šiai dienai pasirengę. Jauniausia šalies delegacijos sportininkas 20-metis Modestas Vaičiulis pačio olimpiados organizacijai ir dvasia liko patenkintas. Savo pasirodymais vertina vidutiniškai, visuomet galima geriau. Gal šiek tiek truputį silpnokai laikė slydęs į kalną, bet, nežinau, pakišo koją, tai... Nežinau, šiaip tai daugmaž ką galėjau, tą viską ir padariau, bet šiek tiek dar kažko pritruko, tikrai nepilnai, dar kažkiek buvo tikrai galima daugiau dadėti, bet ne visiškai save realizavau.